Aš tikrai negrįšiu prie tų duomenų, kurie buvo ir pirmajame pranešime, ir antrajame labai tiesiog sudėlioti. Norėčiau pereiti šiek tiek prie vieno pjūvio, prie vieno aspekto, tai yra švietimo sistemos, kaip ji susijusi su emigracija, gal tiksliau su demografija. Visi gerai prisimenat, kad demografijos problemos pirmosios palietė švietimą. Tuo metu dar nieko nejautė nei verslas, nei kitos sritys, kadangi tai buvo mokyklos ir labai gerai atsimenam visi tą mokyklų uždarimo vajų vykusi prieš 20 metų ir vėliau ilgą laikotarpį, kada ne tik tai pradinės mokyklėlės, bet ir gimnazijos dingo iš Lietuvos veido. Ne dėl to, kad ten blogi kažkas valdininkai, tiesiog vaikų tose mokyklose skaičius sumažėjo tiek, kad buvo jau turbūt mokytojų daugiau liko tose mokyklose negu moksleivių. Ir abiturientų skaičius, kaip matom, yra labai stipriai sekantys tas pačias, aišku, tendencijas, tik tai tie, kad visą tai mes matom nuo anksčiau. Dabar, kada jau ta demografinė duobė priejo prie mūsų universitetų, prie verslo, kada jie išeina į rinką šitie žmonės, mes tą pajutom problemą žymiai plačiau. Pirmieji tą smūgį gavo mokyklos, vidurinės mokyklos, gimnazijos. Atsiliepė tai ir studentų skaičiams, ir jeigu mes kažkada apie 90 metus turėjome apie 185 tūkstančių studijuojančių kolegijose ir universitetuose Lietuvoje, tai šiuo metu tas skaičius yra nukritęs iki 130 tūkstančių ir jis toliau mažėjantis yra. Ir aišku, kad žmonių su aukštuoju išsilavinimu reikėjo ir reikės ir vis daugiau. Lietuvoje yra tokių minčių, kad galbūt Lietuvoj per daug savo leidžiam ir žmonių su aukštuoju išsilavinimu yra per daug. Paimamas yra pjūvis, tai 34-39 metų žmonės, jauni žmonės, kurie atėjo per aukštą į mokslą iš to piko, kada devintais ankstesniais metais studijuojančių skaičius buvo pats didžiausias. Tačiau atsiminkim, kad Lietuvos mažėjimas, jeigu jis yra ten arti 20%, tai jaunimo ir studentų tame tarpe skaičius yra virš 50% ir ta disproporcija niekaip negali aplenkti Lietuvos nei įvairių sistemų, nei ūkio. Ir jeigu pasižiūrėti labai paprastai aritmetiškai pasižiūrėti dirbančiųjų skaičių ir kokį procentą tarptų dirbančiųjų skaičiaus užima su aukštuoju išsilavinimu dirbantysis, tai pamatysim, kad šiais metais, 15 metais statistikos duomenimis yra truputį virš 600 tūkstančių žmonių su aukštuoju išsilavinimu, jie skirtingai pasiskirsto sektoriuose, truputį daugiau apie 60% valstybinėme sektoriuje ir apie 40% versle ir pramonėje. Aišku, tie skaičiai turėtų ateityje didėti ir kaip išsivysčiusių šalių patirtis rodo, su aukštuoju išsilavinimu skaičius turėtų didėti ir valstybinėme sektoriuje ir privačiame sektoriuje, pasiekti galbūt santykį 50-70, aš tuos scenarijus galėsiu truputėlį parodyti. Ir kas iš to seka, jeigu mes turim apie 600 tūkstančių darbuotojų, tai yra sistemos, kurios reikalingos Lietuvai. Tai yra mokytojai, tai yra gydytojai, tai yra valstybės tarnautojai aukštesnio lygio, kur tikrai aukštasis išsilavinimas yra būtinas. Ir jeigu norime, kad tos sistemos nesentų, bent jau nesentų, maždaug skaičiuojama, kad tūkstančiui žmonių tokiam kolektyvui bent minimum 50 naujų darbuotojų kiekvienais metais turėtų ateiti, iš to labai nesunku išskaičiuoti, kiek Lietuvai reikėtų palaikyti toms sistemoms su aukštuoju išsilavinimu žmonių ir tas poreikis lengvai išskaičiuojamas. Šiuo metu mums reikėtų apie 25 tūkstančius. Aišku, mažėjant sistemoms proporcingai joms traukiantys, tas skaičius mažės. Apie 30 metus tai sudarytų 19,5 tūkstančio, bet tiek mes jų turim turėti, jeigu norime, kad amžiaus vidurkis bent išliktų toks, koks yra. Ir čia yra tas atvejis, kai mes nedidinam į
ateitį to procento su aukštuoju išsilavinimu valstybinėme ir privačiame sektoriuje. Ir tą poreikį labai nesunku įskaičiuoti ir sudėti su tuo, ką mes galim universitetai paruošti. Mes ne visus, aišku, abiturientus galim išlavinti iki aukštojo išsilavinimo. Yra tas procentas, apie 55% baigusių vidurinę mokyklą studijuoja aukštosiose mokyklose. Yra natūralus nubirėjimas, tas vadinamas, studijuojant universitetuose ir kolegijuose. Yra kokybės klausimas. Mes į universitetus dabar priimam su tuo balu 3, į kolegiją su balu 2. Tokie skaičiavimai yra daryti. Ir dėja, mes iš to matom, kad padengti tą poreikį palaikymui nesenstančių sistemų mes dėja negalėsim sugebėti. Po 20-ųjų metų prasideda trūkumas. Ir niekas nebeturės Lietuvoje teisės sakyti, kad Lietuvoje žmonių su aukštuoju išsilavinimu yra per daug. Aš jau nekalbu aplamai apie šalies išsilavinimą ir lygį ir kompetenciją. Bet mes jau turėsim problemą ne tik tai kokybės, kurią dabar visi akcentuojam, ir tai yra teisinga, bet turėsim dėja ir kiekybinę problemą, tai yra apie 4,5 tūkstančio žmonių su aukštuoju išsilavinimu mūsų tiek valstybiniam, tiek privačiam sektoriui truks. Jeigu pasižiūrėtumėm truputį į priekį, pasilygintumėm su labiau įsivyščiusiomis šalimis, ko mes einam, jeigu tuo keliu eitumėm, didėtų, sakykime, procentas įsilavinusių žmonių versle ir valstybinėme sektoriume, tie skaičiai, na, net baisu juos rodyti, siektų beveik 50% trūkumą po 20-ųjų metų žmonių su aukštuoju įsilavinimu, ir tai liestų praktiškai visas sistemas. Jeigu vėlgi pabandytumėm paskaičiuoti, kiek mums reikėtų priimti studentų į aukštąsias mokyklas, kad tą pasiektumėm, tai mes matom, kad to fiziškai negalim padaryti, na, nebent su viena sąlyga, kad uždavinys būtų keliamas tiek mokykloms, tiek universitetams pradėti dirbti efektyviau. Tai yra, nenuleidžiant kokybės, didesnį procentą priimti jaunuolių baigusių vidurinės mokyklas ir didesniam procentui žmonių suteikti aukštą įsilavinimą. Tai nieko nėra ypatinga, pavyzdžiui, Japonijos programose siekinys labai artimam laikotarpiui pasiekti 70% visuomeniai turinčių aukštą įsilavinimą. Yra visiškai įkandamas uždavinys. Aš nenoriu būti labai, na, pesimistas ir sakyti, kad nieko mes negalime padaryti. Iš tikrųjų, turime tą resursą, mūsų, kaip matėte, skaičius, net ir sumažėjus labai, vis tiek apie 25 iki 30 tūkstančių ta generacija jaunuolių yra, abiturientų galbūt truputėlį bus mažiau, bet tai yra skaičius artimas. Žinoma, jeigu visi jie įgytų aukštą įsilavinimą, kas žinoma, kad neįmanoma, tačiau pakelti šiek tiek tą procentą, kartu keliant ir kokybę, kartu ir gerinant studijų kokybę, galima. Tam, aišku, reikalinga, kad mūsų ir kolegijos, ir universitetai, ir vidurinė mokykla dirbtų žymiai efektyviau. Aš labai paprastą dalyką sakau, mes sakom, kad į universitetą reikia priimti tuos, kurie turi vidurkį, na, to stojamojo balo ne mažiau 4. Taip, iš tikrųjų taip. Bet mes turim pasiekti, kad mokykloje jau tokių, kurie šitą skaičių pasiekia, būtų žymiai didesnis skaičius. Tai reiškia, mes turim grįžti vėl prie mokytojų problemos, turim kelti kvalifikaciją čia, turim naudoti inovatyviausius metodus mokymosi, ne tuos pasenusius. Žodžiu, persitvarkyti švietimo sistemai būtinai reikia, kadangi priešingų atveju, jeigu nieko nedarysim, tie raudoni skaičiai, jie bado akis ir padaryti kažką būtų labai sunku. Savaime, aišku, yra resursas tie išvykę mūsų žmonės. Ir čia Daumanto pranešime buvo akcentuota aiškiai, kad, na, žmonės turintys aukštąjį išsilavinimą elgiasi
šiek tiek kitaip negu žemesnio įsilavinimo ir teigiamai veikia į mūsų ir demografinės problemos, ir emigracijos problemas, yra galimybė bandyti, nėra tai lengva aišku padaryti, bandyti eiti su aukštojo įsilavinimo siūlymu, lietuviško aukštojo įsilavinimo siūlymu tarp emigravusių jauno amžiaus žmonių, kurie gali būti universitetų studentais per nuotolines studijas, per vasaros sesijas, semestrus, bent dalį tokiu būdu pakelti jų įsilavinimą iki aukštesniojo ar aukštojo įsilavinimo, jau būnant emigracijoje, ir tikėtis, kad tai padės, na, šiek tiek juos sugražinti į čia, padidinti tuos skaičius. Aišku, tos priemonės neišspręs visų klausimų, problemos yra sisteminės, tačiau jas išspręsti galim. Na, tik tai tie, kad paguodai galima pasakyti, kad šitas trūkumas su aukštuoju įsilavinimu, jis būtų laikinas, užimtų 20 metų maždaug laikotarpį, kada aišku, sumažėtų visos Lietuvos gyventojų skaičiai ir tas procentas nusistovėtų. Mes vėl grįžtumėm jau labai susitraukusias, sumažėjusias sistemas, bet tai jau būtų kalba ten kažkur priartėti prie 2 milijonų gyventojų, ko tikrai nelinkėčiau nei vienam sulaukti to ir tikrai mes turim surasti sprendimus bendrai kartu. Ir verslas, ir mokslas, ir valdžia, vyriausybė, kaip sustabdyti šituos procesus. Aš baigdamas labai noriu padėkoti Verslo konfederacijai, kurie buvo vieni iš iniciatorių prisijungti, kartu spręsti, kartu ieškoti problemų, kartu aiškintis, kas vyksta Lietuvoje ir kaip jas išspręsti. Jeigu taip elgsis, na, visas Lietuvos verslas ir visas Lietuvos mokslas, aš manau, kad mes pasieksim gerų rezultatų ir neteks mums po ten kelių metų susirinkus vėl liūdnai konstatuoti, kad esam nykstanti tauta. Ačiū labai.